Po Dakaro avarijos turime galutinį techninį verdiktą dėl Toyota Hiluxo. Tai pagrindinė gera žinia, kad visa Toyota Hiluxo lankų konstrukcija išliko visiškai sveika. Hiluxas yra sukurtas taip, kad jisai turi tam tikras deformacijos zonos, kurios yra bolt-on tipo, arba kitaip tariant, jos yra tvirtinamos varžtais ir tai yra kaip atsarginės detalės. Tai yra irgi lankų dalis, bet jos specialiai yra nuimamos padarytos, kad avarijos atveju galėtų deformuotis. Tai pas mus deformavosi pakankamai nemaža lankų dalis, bet geroji dalis, kad jinai yra keičiama. Tai yra tiesiog kaip atsarginė detalė. Matosi, štai čia yra pažeistas lankas, kur tvirtinasi galinis reduktorius. Čia yra turbūt sugniuždyti irgi dar lankų dalis, bet kaip ir minėjau, ir šita dalis būtent pažeidė degalų baką, dėl ko mes negalėjome startuoti Dakaro toliau, bet geroji dalis, kad pati brangiausia automobilio detalė, tai yra būtent lankų konstrukcija, jinai išliko visiškai sveika. Tai dabar mes turėsime defektuoti visiškai visus kitus agregatus automobilyje ir tada žinosime, koks galutinis biudžetas. Tai nebus pigus remontas, bet geroji dalis, kad Toyota Hiluxas iš esmės jo pagrindinė monolitinė konstrukcija išliko sveika. Tai yra antras kartas, kada Toyota Hilux kūrėjai kažkuria prasme išgelbėjo labai nemažai mūsų komandos lėšų. Dėl to, kad prieš 3 metus įvykusi avarija Dakaro metu, kur irgi atrodė jinai labai spūdinga, bet lankų konstrukcija irgi išliko visiškai sveika. Tai ačiū kūrėjams.